Man atrodo, čia yra tokia kategorija šeimos spektaklis. Man atrodo, čia tas spektaklis galbūt ir vaikams bus įdomu pažiūrėti. Aš nekalbu apie pačių mažiausių vaikų. Jeigu kalbėti apie paauglystę, pavyzdžiui, tai man atrodo tiks, kad pamatyti, koks gali būti gyvenimas, kad suprasti, kad gyvenimas gali būti kitoks ir galbūt, jeigu pas tave taip pat kaip ir spektaklė, galbūt reikia pagalvoti ir kažką pakeisti savo gyvenime.